Gerai, prieš prasidedant stojamiesiems egzaminams į Teisės akademiją, visiems stojantiesiems reikėjo atlikti nedidelį testą. Reikėjo kubą, piramidę ir rutulį įstatyti į kubo piramidės ir rutulio formos nišą sienoje. Po šio testo visi stojantieji buvo suskirstyti į dvi grupės. Visiški idiotai ir fiziškai labai stiprus. Kalbasi dvi blondinės, sako... Išsiunčiau vyrą bulvių, pateko į avariją, vežimėlyje sėdi. Sako, tai ką dabar darysi, kaip baisu? Nežinau, dar nenusprendžiau, gal ryšius? Auksinis ryklys žvejus, sakyk savo paskutinį norą. Užsienietis stebisi. Paukščių pienas? Pas jūs paukščius melžia? Kaip supras? Lietuvis, pas mus visus melžia, sako. Kodėl Statkevičius niekada neverkė, nes bijo, kad tušas nubėgs. Bitininkas pamatė žmoną su nauja suknele ir sutinusiu veidu. Taigi, visgi radai pinigus, ane? Paslėptus. Kas tave sumušė? Petras. Ar jis turėjo priežastį? Ne, jis turėjo lazdą. Draugas pasakė draugeliui, man visada prieš spalvinimą galvą svaigsta. Nu keista, seniau, kas čia dabar? O ką tu darai su ta mergina prieš spalvinimą? Pripučiu, sako. Gydytojas klausė, kodėl degtinę geri per šiaudelį? Pacientas atsako, medikai man liepia laikytis toliau nuo taurelės. Tėti, man atrodo, tu alų labiau myli nei mane. Eik, tik nebešnekiek nesąmonių, aliau. Okulisto gimtadienis, kolegos įneša didžiulį akies formos tortą, visi ploja, sveikina. Ja. Ginekologas sėdi ir galvoja, gerai, kad čia ne mano gimtadienis. palauk, klausimas ir atsakymas žemaitiškai iš trijų raidžių. Ai! Į. Ateina vyras į tualetą, atsistoja, sisioja, žinai, ir tyliai išvilpoja Lietuvos himną. Staiga išgirsta balsą iš kitos kabinos. Ne, nu tai aišku, tai dabar man atsistojus kokot. Jo, prijaučiamas. Žiūrėkit, šiaip žiauri geras, mano favoritas yra. Aš tikrai nebuvau girdėjęs, nebuvau pagalvojęs. Lietuvoje dar niekas niekada nėra pirkęs fejerverkų už pilną kainą. Bet rimtai visada būna. Stop akcija. Grand akcija, jo. Mama sako, Petriukui, sunelį, eik valgyt ir kai pavalgysi malkot, nešk. Mama, aš nelabai alkanas. Jo. Ai, tas Petriukas, bet, žinai, baigė mokyklą, viskas. Jeigu moteris, atsiprašau už tokį pusiau seksistinį, vairuodama rodo posūkį į kairę, ji nebūtinai važiuos tiesiai, ji gali sukti ir į dešinę. Žinai, kur visas kryptis gali suvardyti. Įpynę mergaitį į gėlį plaukus parazitai. Nu gražu, bet eina vargšelė vazonas kalenas į nugarą. Žiūrėkit, labai geras irgi. Leidžiasi lėktuvas. Skrydžių valdymo centras klausė pilotą. Kas leidžiasi? Pilotas nusprendžia pajukauti ir sako, spėk kas? Centras užgesina visas nusileidimo tako šviesas ir sako, spėk kur? Tėti, sako, aš daugiau niekada neįsiu su tavim rogutėm važinėtis. Tu tik mažiau zysk ir davai temk. Marytė vaikystėje neturėjo guminės anties, todėl maudydavosi su šaldyta višta. Oi, gerulis.